žinomoje šalyje gyveno spalvoti pirštukai. Jie mėgo be galo vienas su kitu bendrauti. Bendraudavo, žaisdavo, išdykaudavo. Todėl spalvos kartais ir susiliedavo. Ir žmonės juos praminė murziukais. Tačiau pirštukams labai nepatiko toks jų pavadinimas. Todėl jie nutarė susidraugauti su bičiuliais vandeniuku ir muiliuku. Na, pirštukai bendrauja su vandenuku. Vienas kitą maudo. Toliau eina pas bičiulį muiliuką. Pirštukai trina, šoka vienas su kitu. Trina, paglosto pirštukas pirštuką. Dabar šitai pasitrina vienas su kitu. Trina pirštukus. Ir vėl paglosto vienas kitą. O dabar nykštuką va taip paglosto. Glostė vieną nykštuką rankytis, kitą nykštuką. Ir vėl paglosto vienas kitą. Paglosto. O dabar pakutenam delnukas. Vieną delnuką, kitą delnuką. O dabar su pirštukais kutenam delnukus. Ir vėl delnuką paglosto. Ir rankytės viršų. Kitą glosto. Dabar vėl draugaujam su vandenuku. Pasimaudo. Nusitakom dėlėtą. Pasižiūri pirštukas į pirštuką. Kokie jie gražus. Pažiūri į veidrodį. Ar švaros rankytis? Švarios. Todėl ir toliau pirštukai nutarė bendrauti.